labai didžiulis yra srautas žmonių, nes visi žmonės šiandien serga. Visi žmonės šiandien turi pasiekmes ir jie kenčia. Ir aš negydau pasiekmių. Noriu pabrėžti vieną. Išgirskit, aš negydau pasiekmės. Aš nesu daktaras, aš neturiu balto chalato, aš turiu marškinukus, ne baltą chalatą. Ir aš negydau pasiekmės, nes gydimas tai yra betikslis, nu, betikslis darbas. Jeigu tau skauda pirštą, piršto nereikia gydyti. Aš dirbu, kaip ir sakiau, pasikartosiu, organizmas, kūnas, protas, sąmoningumas, santykiai. Jeigu yra vyresnio amžiaus žmogus, atstatyti yra beveik neįmanoma arba yra sudėtinga. Tai deklaruoti tai, kad visos lygos yra pagydomos, aš tai tą patį vėl kartosiu, visos lygos yra pagydomos, bet jeigu tu esi vyresnio amžiaus žmogus, tu esi jau mechaniškai pažeidęs viską savo viduje organizmoje, organizmą, visos funkcinės veiklos, hormonai, kraujagyslės, nervinė sistema, jau mechaniški pažeidimai. Kaip atstatyti? Nu, niekaip. Kepenų cirozė. Ir pradžia. Pati pradžia dar. Galim sutvarkyti? Taip. Kepenų cirozė, jų kepenis, jau nežinau, ten didelė dalis, kuri kepenų yra jau suirusi, nebefunkcionuojanti. Galim atstatyti naują organą kažkaip atauginti, dar kažkaip. Nu ne, neįmanoma, tai yra mechaninis pažeidimas. Sutarėm vieną dalyką. Nemaišykime simptomą, pasekmės ir mechaninio pažeidimo. Simptomas, tai yra signalas, tai yra galvos skausmas, tai yra sąnarių traškesys, tai yra odos bėrimas, tai yra dažna sloga, tai yra širdies permušimai, tai yra kas? Nu, tebūnė, ne, slengantis plaukai, lūžnėjantis plaukai, nagai, silpni nagai, jeigu silpni nagai, jeigu slengantis plaukai, tu turi problemų su sąnariu, ir atvirkščiai su sąnariais, ir atvirkščiai, jeigu tu turi problemų su sąnariais, visą laiką aš klausiu, kaip pas tavęs su plaukais, nagais, jo, sako, mano plaukai labai silpni, nagai taip pat jie labai silpni, ir nes tai yra sistema. Sistema yra sujungta. Oda, sąnariai, plaukai, nagai, dantis yra viena sistema. Jeigu tu turi nors vienoje iš šių dalių problemą, kažkokią tai, nors minimalią problemą, arba tuoj turėsi su kitais, reiškia, su kitomis detalėmis turėsi problemą, arba tu jau turi. Dabar aukštas spaudimas. Nu, gerai, paimkim kitą. Paimkim refliuksą, ane? Paimkime refliuksą. Refliuksą, nežinau, galit kalbininkai mane čia bausti už tarmę, bet man visiškai neįdoma. Nes dėl to, kad čia pats jau pavadinimas refliuksas yra nesąmoningas ir visi, o čia kaip nesąmoningas, ne, čia medik. Mafijos verslas sugalvoja šitą pavadinimą, o yra iš tikrųjų problema yra su skrandžiu. Tai skrandžio funkcijų problemas, nežinau, kiek yra skrandyje sukurtų medicininių pavadinimų, bet žinau, kad va, pavyzdžiui, va šitoje dalyje, ten tonzilės, alginos, ten, nu, iki plaučio, ne, yra virš 48 ar virš 58 medicininių pavadinimų. Bet priežastys yra tos pačios, pasiekmės truputį skirtingos, gydimas 100% yra vienodas. Tačiau, vėl paskartosiu, negydant pačios pasiekmės. Jeigu gydysi tonzilės, jeigu gydysi pačią anginą, jeigu gydysi, nežinau, vėl tą pačią slogą, ar gydysi pačius plaučius, tu niekada neišsigydysi visiems laikams. Tu tik tą kartą sustabdysi, sumažinsi iki minimo, bet tu neišsigydysi visiems laikams. Supraskite ir įsikalkite į galvą visiems laikams šitą dalyką. Gerai?